Dar nebuvau padaręs nusikaltimo, jau žinojau, kad gausiu iki gyvos. Nu, gaila, aišku, gaila, kad va, to žmonės, žinai, reikėjo nužudyti tokie, žinai, nu, bet jau kitaip negalėjau pasielgti. Ne. Nusikaltimai analogiškai buvo. Tai nebuvo nei pirmam, nei antram ten kažkokių, ten sadamada visokių, žinai, analogiškai, paėmė, pasmaugė viskas, ne? Analogiškai viens prie vieno, paėmė, pasmaugė viskas. Aš ir neplanavau tų dviejų, supranti. Nebuvo pas mane gyvenimo planuose, kad aš juos nužudysiu. Pridarėjau gyvenime klaidų, ten laisvėje privagiau, dar priplėšiau, prisukčiavau, pridarėjau tų gyvenimo klaidų, ne? Bet tai, kad aš senais nužudysiu ir du žmonės, nu tikrai nebuvau pasirašęs kažkur pasislėpęs šitą planą. Nedėsiu jokio pozityvaus pastangas, kad kažkas kažkur geriau būtų, supranti, nu, nedėsiu. Kodėl? Nenoriu. Ir šiandien vyksta tas pats, lygiai tas pats. Tai ką, vėl eisi žudyti? Kodėl žudyti? Su manimi yra beprasmiška tartis, kalbėtis, dėrėtis ir taip toliau. Gyvensiu gyvenimą taip, kaip aš suprantu. Bent jau žinosiu, supranti, bent jau žinosiu, už ką esu mūrimas toliau ir toliau ir toliau ir toliau. Bet tai dabar dainau, tai aš kaltas, kad man koplyčia neleido pasikrikštėti. Tai ką jie man čia duoda suprasti, kad atvešim dainių, bus krikšta tėvas. Įsiskirstam, aš ne dėl lapuko krikštijausi. Čia nėra šviesos, nu ta prasme, nematau jokios šviesos. Žinau žmogų laisvėj, kuris pats asmeniškai maišus kindziulę, brendžius davė, pinigus davė, kad tik tai sūnums būtų gerai, ne? Kad nejudintų tų sūnų. Sveiki, esu Eriksonas Darius. Ir esat Pravieniškėse? Pravieniškė antram kalėjime, atlieku bausmę 12 metų. Ir liko kiek? Nu, galvoju, kem 5-50 išeisiu. Tai reiškia, iki gyvos galvos, ne? Jūs esat nuteistas. Kodėl užsidėjot kaukę? Sirguliuoju. Nu. Sirguliuoju. Nelabai gal norėt, kad matytų? Ne, nu ką, šiandien matys, nematys, jokia skirtumą, jeigu būčiau nenorėjęs, būčiau nenorėjęs, nu, neatėjęs. Ta prasme, nu, yra biški ką pakalbėti ir... Tai ką turit papasakoti mums, dėl ko mes čia atsiradom pas jūs? Paskaičiau kitų paklausimų paklausimų. Tai turiu tokias dvi, tokias didesnės temas. Didesnės temas. Tai pirmą, tai norėčiau, tai dėl savo baudžiamos bylos, bet tai ne apie pačią bylą. O tiesiog tą visą testinumą, suprantate, čia, nu, čia nuskambėjo. Dėl ko buvo įkalintas iki gyvos galvos, tiesingai? Taip. Tai čia buvo pirmas, jūs sėdėjot už įvairius nusikaltimus, tai ten mačiau vagystės, dar kažką. Panašus nusikaltimai, tai sėdėdavot ir galop sėdėjot Marijampolės kalėjime dabar ir ten nužudėt vieną nuteistą. 16. Nuteistą jie, ne, nužudėt. Ir po to, jau atlikinėdamas tą laisvės atimimo bausmę, jūs vėl nužudėt ir vėl Lūkiškių kalėjime ir vėl žmogų, kuris buvo suimtas. Taip, bet tai norėt. Ne apie patį nusikaltimą tą prasme, bet tai supranti, kaip yra dabar. Žiūrėk, truputį toj palauk čia. Tiesiog, ką aš noriu pasakyti, ką aš plačiau noriu paskaityti, ketvirtą punktą galit paskaityti, ketvirtą punktą. Kas čia yra ir kaip yra, supranti? Čia aš matau tą informaciją, kur taip buvo išmokėta 25 tūkstančiai. Nužudytojo artimiesiams ir kad tai valstybė sudarė informaciją, kad tai yra... Taikos sutartį. Taikos sutartį yra taip. Neskelbtina. Taip. Bet, nu, čia man negalioja, aš nepasirašiau, aš šitos taikos sutarties nepasidarinėjau ir, nu, gavau uždarą voką ir aš negalėjau žinoti, kas ten yra ir man tai, ne, nu, nedekotų yra čia. Kodėl jums tai aktualu? Todėl, kad nes yra... Nes jūs sumokėjot, o valstybės sumokėjot dėl jūsų padarytą. Tai va tas ir tame ir yra priežastis, suprantat? Susimokėjo. Apygardas teismas neišvelgė nieko. Nes prieš padarę nusikaltimą jo, Pravieniškių administracija 2018. Departamentą, tuo metu dar departamentas buvo kalėjimo. Raštu 2 mėnesiai prieš padarint nusikaltimą, 2 mėnesiai prieš.
tą dariau. Lai, nu, informavau jo. Taip, tai jūs papasakokit, ką jūs informavot, dėl ko jūs ten tą žmogų ir nužudėt, vat, paprastai. Ir vienas, ir kitas analogiška situacija. Tai čia dabar norite... Išveskim į tai tada, kad būtų aišku žmonėms. Gerai, dėl paskutinio nuskaltimo pasikalbama, ne? Taip. Su, gavasi, ne, tai atvažiavau čia už pirmą raskrūtkę, nu, prasisukimas tas, ne, už pirmą raskrūtkę atvažiavau į nusitys, jau gavau 16 metų, nuo nulio atvažiavau čia nais, į būtent į dvojkį 18 metais kovo mėnesį. Terminuota buvo dar. Nuo ant paskirstimo, neatsimenu, koks vyriausias operas buvo. 18 metais koks vyriausias buvo. Turbūt nesvarbu tą pavartę, galbūt. Nu, esmė, čia iš karantino tuos vadinamus naujokus kviečiasi pirmo pas operus pokalbiai. Nu, ja, aš atėjau 18, čia tik po tuos raskrūtkės vadinau, žinai, atėjau. Sako, išvešim tave į trojkę, bet jeigu nedirbsi niekas, sako, sėdėsi visą likusį sroką užmūrytas. Vadinasi, tipo, neišėsiu iš kamerų tipo patalpuose, triumai ir taip toliau, ir taip toliau, ja. Viskas ok, sakau, gerai pas mane, 16 metų srokas, sakau, tai kažką reikia žiūrėti, tai. Atvažiuoja Kunigauskas, tuo metu 18 metais buvęs trojkės operas, vyriausias. Dabar mano žiniomis, kiek aš žinau, tai jisai Lavlia yra būrio viršininkas. Atvažiuoja pas mane Kunigauskas ir sako, matai, sako, tu pas mane paskirtas į trojkę. Nu, taip, sako, žinau. Sako, tai va, sako, pas mane, sako, žmonės gyvena rabočkiai, oi, sako, jeigu gyvena, dirba rabočkiai arba man dirba. Sakau, kiek sveikatą leis dirbsiu rabočkiai. Tai va, nu, atvažiavau 18 gegužės 14. Pabuvau lygiai pusę metų. Lygiai pusę metų. Per tą pusę metų gavau 5 nuobaudas. Iš tų 5 nuobaudų visos buvo baudos izoliatorių, maksimalios. Tuo metu dar po 15 parų. Pirmą nuobaudą gavau, kad iš valgyklos draugui, nu, prachodnikui kartu gyvenam. Iš valgyklos jis nėjo pusryčių, sako, gali prikabinti belegą, jo porciją. Per kameras pamatė 15 parų, štai davė man triumą, kad tai parnešiau, nu, ir prasidėtas psichologinis spaudimas. Viskas, vieną triumą, nesiginu, jo, vienas triumas buvo, kur pripažįstu, 10 parų, bet va, vėlgi, užduonas riekutė, kaip jie išdėlioja, kad tai, nu, papildomai pasiemimo, ne, nesvarbu, kad tai kažkam norėjau parnešti, ne, tas žmogus pasakė irgi, kad man paprašiau, tai duoda 15 parų, o jau kur panaudojau fizinę jėgą, davė 10 parų, nu, tai va, ir esmė. Tai va, esmė, per tą pusę metų, 4 po 10, oi, 4 po 15 ir 1 po 10 triumą. Va taip, iš visai. Nu. Taip. Išeinu iš triumą, uždaro į triumą. Išeinu iš triumą, uždaro į triumą. Ir viskas. Rugsėjo gal galė spalio pradžioj parašiau vietinę prašymą tokią. Prašau nutraukti psichologinį spaudimą, taip toliau. Išdėšiau viską. Jokios reakcijos. Tuo metu dar departamentas buvo. Parašiau į departamentą. Parašiau, kad tai irgi analogiška, beveik tai rašta vietinė, padaviau viską. Tada sėdėjau triumė ir sėdėjau su tokiu vaidu žmogu, nu, su vaideliu sėdėjau. Atvažiuoja gal po savaitės laiko, jau po mano to laiško įsiuntimo, ne? Januška toks iš departamento, bet dabar nežinau tiksliai, ar jisai dirba departamente. Ėjo kalbas, kad malalietkose, nepilnamečiuose dirba. Atvažiuoja Januška į trojkę. Jis buvo tuo metu dar atsakingas už tuos pravienus. Ne mane įsikvečia raštą gavęs, nes jis ir pirmą raštą mano nagrinėjo ten 16 metais. Ne mane įsikvečia tą vaidą, mano, nu, kur triumė. Pareina vaidas ir sako, Januška pasakė, jeigu parašysi tą, ką išdėlioji rašte, iki gyvos gausi. Dar nebuvau padaręs nuskaltimo, o jau žinojau, kad gausi iki gyvos. Nu. Visą sprendimą, sprendimo būdai va tokie pas juos, supranti? Tai ką jūs reiškia departamentu, ko jūs norėjot?
Kad paliktų ramybėj. Ką reiškia paliktų ramybėj? Kad paliktų ramybėj, nepresuotų. Nepresuotų. Aš jums pasakiau pirmą nuobaudą, už ką gavau. Kai paini į triumą, ne, negali nei kremų pasiimti, dantų šepetuką, muilą. Viskas. Pas mane odos problemas yra. Medicininiai korteliai, viskas nuo Kauno kalėjimo, viskas, dermatologai išrašė kremukus. Aš turiu, ne jų prašiau, ne administracijos, aš specialiai, nu, turiu nusipirkęs. Gavau 15 triumą, užsirašiau pas daktarę, ateina daktarė į baudos izoliatorę, paaiškinu situaciją. Be kremą negaliu, sausa, oda problematiška, nenoriu, kad per tą 15 parų įsivystytų ir taip toliau blogiau būtų. Jinai man sako, žinai ką sako, aš tau tik tais vazeliną galiu išrašyti. Aš atsistojau, tikrai neturiu tikslą čia dabar kažką man, nu, tiesiog, čia jau praeitis, žinai. Atsistojau ir sakiau, sakau, žinot ką, daktarė, aš pas jumis laisvėj savo šuns nevešiau gydyti. Dvi dienas praeina, sako, rašyk pasiaiškinimą, už ką sakau. Nu, tai kad grasinai su daktarė susiduros, su šeima jo susiduros ir taip toliau, vėl 15. Va. Nu, tai va tokiu, po tokiu, po tokiu. Ir va, nu, ir pradėjau rašyti, ir va. Taip, rašydamas, rašėt, bet atsidūrėt Lukiškėse. Ne Lukiškėse. Uždarė eilinį kartą į triumą. Baigėsi triumas, nebeišleidžia į bendravičią, daiktai surinkti, išveža vakare ten apie 5 vakarą į pirmus. Viso. Atvažiuoju į pirmus, į karantiną. Kaip naujokas, 5 paras karantinė ten, ar 10 būrį mane paskyrė tenais, nu, tenais, negyvenau aš tokiam būrį. Nu ir žodžiu, suprantat, nu, atsisakau to 10 ar 9 būrį, nebeatsiminu tiksliai, bet tai kažkas iš tų tenais. Kodėl atsisakot? Kaip jums pasakyti, tai mūsų žargonais dramblynas. Nu, todėl ir atsisakiau. Esat? Ką? O jūs kas buvo tuo metu? Aktualu. Nu, jeigu ne, jau pas dramblius, nu, tikrai ne dramblys. Tai va, tai esmė tame, supranti, atsisakau tą 10 ar 9 būrį, čia savaitgalis gal buvo, nu, penktadienis. Mane ant 48, tada buvo 24, uždaro, po savaitgalį nuveda ant schotkės, nu, ant tos drausmės komisijos. Ir auklėtas sako, nu, išdėlioju, kad atsisako, tenais negali, nenori, negali, nenori gyventi, laikasi su kultūra ir taip toliau. 3 mėnesiai drausmės grupė. Viskas, eisiu. Viso, sako, gerai, direktorius grįž. Ai, ne, o čia mane pirmadienį, trečiadienį ant to, ir penktadienį paskiria Olą man, nu, drausminę. Sako, gerai, direktorius grįž po išiginio, nu, po savaitgalio pasirašys nutarimą ir eisim į Olą. Gerai, sakau, toliau ant jam, aš to, nu, ant 24 palieko. Šeštadienis, sekmadienis, pirmadienis, praeina antradienis durų ten, kur valgį paduoda. Tiek, nu, nemeluoju, kad tai tilptų popierio lapas. Įvažiuoja per duris popierio lapas pasiaiškinimui parašyti, girdžiu auklėtėjus balsas, Eriksonai, rašyk pasiaiškinimą, kodėl neini į Olą. Sakau, aš laukiu su Šinsko nutarimą, kada pasirašys. Ne, rašyk pasiaiškinimą, pasiaiškinimą prašiau, kad aš einu, neatsisakau. Nuveda vėl ant skotkės, 6 mėnesiai KTP. 3 mėnesius drausmenės turiu, 6 mėnesiai KTP. Jau 3 viršaus. Nu ir aš ant tų emocijų, ant karštų, žinai, visai tai skotkiai sakau. Sakau, aš jau geriau Lukiškėse visą gyvenimą padvalę sėdėsiu, negu čia nais pasiūmės tavim smirdaliniai pusę metų KTP. Nu ir viskas. Gruodžio 4, gruodžio 3. Aš savo amžinatilsiu savo to padėlininku Gontą kartu sėdėjom. Gruodžio 3 įskaitą atėjo, sako, būsi perkelimi įskaitą. O aš jau per, aš ir tenais pirmuose jau buvau parašęs irgi kažkokį ten raštą, kad spaudimas, vėl nuo naujo spaudimas ir taip toliau. Ir man kol čia sutvarka slaptai tą specbūrą vadinamą dar Lukiškėse, įsikviečia KŽS'as dėl tų mano raštų. Bet tai, kur jau pirmuose buvau parašęs. Taip. Sako, nu, sako, čia va tavo raštas ar ką, sako, viešai įsakęs, nu, esmė tai pas KŽS'ą buvau, kad jau nurimau, jau buvau per tą čia 2 savaitės laikotarpį. Nurimau, galvojau, pusę metų praeis pasidėsiu
nurimsiu, viskas gerai, kažkur vis tiek... Susitaikėt. Jo, kažkur leis vis tiek pasikelti, kur, nu, kur patogiau, kur norėsiu aš gyventi, žinai. Vis tiek 16 metų, ne pusę metų sėdėti, žinai. Tai automatu žiūri, kur pačiam patogiau bus, kur draugų yra ir taip toliau. Čia, nu, normalus dalykas yra, žinai, ne kažkokie zakonikai ir taip toliau. Ir viskas, nu, ir man tą naujieną pasako, kad būsiu iškeltas į Lūkiškius. Nu, viskas man tą parą visą naktį. Na, pats sakėt, kad aš geriau pasėdėsiu Lūkiškio rusiuose. Nu, čia buvo emocija. Ant tos kontkės, nu, emocija, tiesiog emocija, nu. Atėjo daktarė, po tos kotkės psichiatrė, atėjo man kventapiną, nors tada negeriau pasodino ant kventapiną, privartojau pastoviai po du šimtinės tenais, nu, po dvi tabletės, ten išgeri tą tabletę, kaip zombis vaikštai, nu. Nu, man iš karto, net nesiprašiau nieko, sako, čia esi izoliuotas, tau reikia paskirti, nu. Ir va, nu, ir viskas, nu, visą naktį. Atsidūrėt Lūkiškėse? Tai va, nu, sakau, tai visą naktį su tuo padėlniu kamžinatilsiu nemiguojam, tai viskas, ten šarabanai daužasi ir va, išlypom ir viskas ant to karšto. Taip ir gavosi. O būtų galėjo nebūti, iš tikrųjų galėjo nebūti. Tai jūs neatsimenat, taip, kaip padarėt visą tai? Ne, aš neneigiu, kad aš nepadarėjau. Aš neneigiu, kad nepadarėjau. Aš viską adekvačiai kiekvieną smulkmeną atsimenu. Viską adekvačiai atsimenu. Tai kodėl padarėt? Kodėl jis nužudėt? Todėl, kad buvau išvestas. Žinai, koks vaizdas buvo sudarytas? Rimtai, sakau, nu čia juokas, juokas. Su kuo čia dar mąstančiai žmonėm iš personalo šito pasikalbu, jo? Sako, nu gal ir teisingai galvoji. Čia toks vaizdas rimtai padarytas, ane? Po tų visų mano raštų susėdo ten su pagonais kažkas, ane? Nu ir stavkės, ar padarys dabar Eriksonas ar nepadarys? Žinodamas, kad iki gyvos gaus. Ir supranti, nu, va toks vaizdas buvo. Nu, ir viskas, aš kada pristatau į teismą visus tuos raštus, ane, nukentėjusių advokatai iš karto per pirmą teismo posėdį, kaip, nu, kaip gavo mano visus raštus, tuos visus, ką aš rašiau, ane, susipažino, buvo paskirta pertrauka, susipažino, kitam teismo posėdį iš karto nukentėjusių advokatai samdyti jų tenais, ane, iš karto pareiškė, kad būtų įtraukta Praviniškės, departamentas, teisingumo ministerija, iš karto nesižiūrė. Ir advokantas vienas pasakė, nukentėjusiu. Sako, jeigu čia nesėdėtų Eriksonas, nu, ta prasme, jeigu tai nebūtų valstybė ir valstybės institucijas vietoj Eriksonas sėdėtų kažkas kitas. Advokato čia, žodžiai, garso įrašai viskas yra teisingai teismų. Tai va. Ir supranti, teismas vėl daro pertrauką, atmeta ir nieko neįžvelgia, supranti? Ir kol vyksta baudžiamoji byla, 3 metai beveik, vyksta ir šitas administracinis. Vyksta ir šitas administracinis. Tai yra nukentėjusi, pareiškia valstybė ieškinį dėl neturtinės žalos atlyginimo, būtent dėl šito. Valstybė neužtikrino nuteistojo buvimo. Pagal bylos baudžiamos bylos surinktą medžiagą, tai aš pristačiau, jo, jie padavė į teismą. Apygarda neįžvelgia nieką, tai padavė į administracinę. Ir va 3 metai beveik vyko teismai baudžiamosios, ane, vyko administracinis. Mane 21 Liepos 2 nuteisė. 21 Liepos, kada čia, spalio. Spalio kažkur vidury aš gaunu šitą nutartę. Aš teismas priteisė nukentėjusiems iš valstybės. Ne priteisė. Net nepriteisė, nutraukta buvo administracija. Sudarė jie taikos sutartį. Taip. Tai o kur esmė, jeigu sudarė dabar kažko užpilietis, tave paduos į administracinį teismą, nu jeigu tu be kalties, tai tikrai sutarties jokios nedarysi. Nu, valstybė pripažino, kad jie neužtikrino matyti tų sąlygų. Tai va, esmė, tame, žinai, nu, bet va, nu ką jis sako, kaip šitas faktas atsirado, ne, aš jau buvau apeliacinį parašęs, ne, bet prasidėjo apeliacinės, aš šitą faktą pristačiau, ne? Kad būtų viskas nagrinėjama. Man apeliacinis čia pažymėjo, kad tai su baudžiamosios bylos klausimais vapšė nesusijusi. Ir 22 sausio 26 vyko apeliacinis, ne? Ir nors jie patys yra. Minėtoje administracijoje byloje buvo keliami visiškai kitas klausimas. Klausyk.
Čia vadinasi su baudžiamo byla nesusijusi. Šitie ne, ir nukentėjusiai pagal juos nesusijusi. Čia mano nuosprendį parašo, čia kad ta taikos sutartis su baudžiamo byla nesusijusi. Ir tą pačią dieną Vilniaus apygardos tas teismas, ne, priima nutartį, kuriuo nutartis nustatė. Nuteistasis bylą nagrinėjo apeliacinė instancijos teisme, tai taip taip. Pripažinti kaltų, palauk, kur čia mano ta byla. Šio nusprendžio taip pat yra pripažintas kaltų. Tai žodžiu, to aš surasiu, žodžiu esmė tame, kad tai... Arba gal čia nais. Ne. Kad teismas pripažino neviešą informaciją? Turėjo tai omeny? Baudžiamoji byla taip ir skamba. Va, Vilniaus apygardos administracinė teismo, tai va šita, tai ko sutartį, kur parašyta, kad tai nesusijusi. Kiti klausimai tenais buvo sprendimi. Vilniaus apygardos administracinė teismo 2021 spalio 7 nutartyje administracinio byloje numeris nurodyti duomenys sudaro pagrindą šią nutartį esančią baudžiamojosios bylos apimtyje pripažinti neviešą. Įslaptino baudžiamo bylą. O iš kur jūs davote ant tą nutartį? Todėl, kad aš esu trečias suinteresuotas asmuo. Aš esu trečias suinteresuotas asmuo, suprantate? No. Todėl, kad Ibrahim visi tie bylos nukentėjusi yra. Bet jie baudžiamoje byloje iš jūsų neprašė priteisti? Jie tik nusprendė... Priteisė? Ir iš jūsų asmeniškai priteisė? Tai priteisė, priteisė. Kokia suma priteisė? 115 beveik. 1000 eurų. Taip. Atsižvelgia teismas, apygardos teismas atsižvelgia į mano turtinę padėtį. Nors tuo metu, kaip, jūsų turtinė padėtis, tuo metu, kaip aš teisiausi, ne? Tuo metu, kaip aš teisiausi, tai buvo keli eurai kas mėnesį, supranti, ant tabako, ant arbatėlės. Nu, tai va, teismas atsižvelgia į mano turtinę padėtį, supranti? Nu. Ir va, bet tai esmė, ką aš noriu pasakyti, žinai, nu, dėl ko labiausiai yra, žinai, kas... Pykta yra. Susimokė, ne? Po nuo to įvykė 5 metai kažkur praėjo. Po nužudimo. Taip. Po nužudimo 5 metai praėjo, ne? Per tuos 5 metus, nu jo, dar kol teisiausi, kol ant sankcijas buvau, tenais buvau vedžiojamas su antrankiais visur ir taip toliau, Šiauliuose sėdėjau, Kauno kalėjime sėdėjau. Čia buvo tos, nu, kad ant 3 metus su antrankiais pravo. 3 metus su ant... 3 metus. Seimo kontrolieriai spraškės, tyrimus pravedė, juodai ant baltą parašyta, kankinimas. Neįdomu. Nu, suprantė. Ateina emocija mano pagauna, va, element Šiauliuose. Emocionalus labai esat? Nu, dabar jau biškiai aprimės. Kontroliuojat jūs. Dabar jau biškiai, dabar biškiai aprimės. Bet tai, manau, pavyzdį. Šiauliuose sėdžiu su antrankiais. Ten terminas buvo, aš sausio 20 baigėsi antrankių, kas pusmetį dėdavo. Tai kiek laiko tuos antrankius laikydavo uždėtus? Tai kažkur, kur va, jeigu va, čia būtų... Jeigu išėdavo dabar. Jo, ne, būčiau su antrankiais. Tai va, bet esmė, supranti, kaip mano paskutinės va, per šitas penkmetį, ne, ten kokias geras 5-6 nuobaudas, kokiu pagrindu jos atsirado. Ateina laikas nusijimti antrankius, ateina į kamerą, kokias 4 valandas šmoną padaro. Kamerai 5 dar laikydavo sankciją, nu kaip su sankcija buvau, pilna kamera. Kamerai 5, ne? Nu nemeluoju, neturiu tikslo meluoti. Pareinam kokių 4 valandų, iš padvalo pakelį atgal, ne? Visos vietos, kaip buvo, taip yra, nu mano iš vis. Tikai. Nu ir žinai tą emociją, viskas. Nu aš sutinku tas, kur šmonavo. Aš jam sakau, žinai, sakau. Sakau, Mindaugai. Žinau, kokį iksą vairuoji ir žinau, kur, sakau, važiuoji į plautą mašiną. Sakau, būk atsargus, viskas. Surašė raportą, kad grasinau, taip toliau. Vėl 1,5 metų antrankius. Nu, tai va, tai tas terminas ateina nusimt antrankius. Kažkokį nubaudėlę surašo, žinai. Tai kodėl jūs nemokat valdyti savo emocijų? Tai aš dabar emocijų? Jau moku. Kaip išmokot? Nu, knygų skaitau. O psichologai, galbūt kita specialistai, nežinai. Žinai, šito įstaigai, psichologai,
Supranti, turim tai psichologus. Parašiau čia paskutinį prašymą kovo mėnesį šių metų, raudonai. Gerbama psichologija, patiriu nuo pareigūnų psichologinį spaudimą, prašau, nebūtinai turiu problemų, aš nesirašau ją pas ją, kada nereikia. Būtinai prašau, turiu problemų, būtinai prašau įsikviesti, iki šiol kviečiasi. Supranti, nu... Gal didelis užimtumas? Nu, supranti. Ar kaip yra? Didelis užimtumas. Jeigu kalbam apie užimtumus, ne, mum... Gerbiamas ministrės patvirtintas, Seimo patvirtintas naujas BVK nuo šių metų pirmos, ne, nuteistiesiems, kurie gyvena kamerų tipo patalpuose, tarp jų ir aš, nemažiau 5 valandas į dieną kažkokį užimtumą turėti. Nemažiau 5 valandas, jo. Aš asmeniškai ir didžioji dalis nuteistųjų 14 būrio, visas užimtumas mano, aš kalbu dabar apie save, ne, pirmadienį, trečiadienį, penktadienį, nuo 4 iki 5 krepšinio aikštelė. Visas užimtumas, grafikai sudaryti ir pas Kristiną, ir pas Romą, niekur nevedžiojama. Niekur nevedžiojama, nors sąrašai visur kaba, viskas kaba, niekur neišvedamas, nieko neišvedamas. Ir viskas gerai, ko čia kaip išloji, viskas gerai. Va. Jūs norite pasakyti, kad sąrašuose rašo, kad jūs dalyvaujate, jūs taip, nedalyvaujate? Taip, sąrašai grafikai kaba, grafikai kaba. Va, grafikai kabo. Kodėl taip yra? Bandėt vis tiek aiškintis. Bandžiau. Paprastai, nu, jie tiesiogai nepasako šito, bet tai paprastas variantas. Todėl, kad jie žiūri į mane taip, kaip būčiau vakar šito padaręs. Jie bijo? Nebijo. O ką? Nebijo, o pyksta dėl šito. Bet kad, tuos pinigus sumokėjo. Nesvarbu, valstybė, nesvarbu. Ne. Jam neįdomu, dar kažkam neįdomu, nesvarbu. Žiūrėk, dainu. Esu kitą tokią pasiruošęs temą, ne? Bet čia nežinau, gal čia kažkada. Bet gal dar pabaikime šitą, žodžiu, vis tiek. Nu, kada jūs priėmė tą sprendimą jį nužudyti? Atvažiavęs į Lukiškas, ar jau tada, kai jau čia, jūs čia planavo išvežti? Ar apskritai tai vyko galbūt tą pačią sekundą? Gruodžio 3. Gruodžio 4 nužudžiau. Tai vieną parą prieš. Taip. Ruošitės, galvojot? Nu ką čia galvoti? Nu ką čia galvoti? Taip, kortų sukrito. Žiūrėkit, jūs prieš tai lygiai tą patį buvot padarę Marijampolėje. Irgi žinojo, kad prasme, jūs žinojo. Vis tiek niekas nereaguos į tai. Ir tada juk irgi nereagavo, kaip sakė. Žinai, nu, pasakysiu, kaip. Žinai, nu, ne, be jokio sarkazmo. Linkęs tikėti esu. Linkęs, nu, rimtai linkęs esu tikėti. Nu. Tuo labiau, kad aš kažko ypatingo neprašau, ta prasme, kad tai neprašau, kad tai man pareigūnas bulvinių blynų kažkokių iš namų sugretinį atneštų, ar dar kažką, nu, tiesiog. Jūs norėt, kad jūs perkeltų kur? Ne, a čia Marijampolė? Apie Marijampolę čia? Apie... Aš norėjau, kad tai paliktų, nu, paliktų mane ramybė, ta prasme, aš nesakau, kad tai, nu... Eriksono nėra zonai, nu, bet tiesiog buvo, ten tikrai, nu, nebūtų tų priesų visokių, nebūtų, nesėdėtume, nekalbėtume mes dabar. Nesėdėtume, nekalbėtume. Ir šiandien vyksta tas pats, supranti, ir šiandien vyksta tas pats, lygiai tas pats. Tai, tai ką, vėl įsižudyti? Kodėl žudyti? Būčiau anksčiau biškį emocijas, būčiau anksčiau paskambinęs. Būčiau anksčiau paskambinęs. Supranti? Nu. Bet tai vis tiek suprantat, kad nieko jūs nepasiekėt, tik pasiekėt savo blogiau. Nes tada tai dabar... 16 metų turėjai... Supranti, viskas dabar... gerai. Nu, aš nesikrai, ta prasme, yra, atsitiko, kas atsitiko. Nu. Buvo galima išvengti. Buvo. Po liubomu buvo. Ir pirmo buvo galima, ir antro buvo galima. Tiesiog... Ateit, Eriksonai, kas yra? Viskas. Žmogiškai. O čia kaip sėdi triumė, įsikvečia ne patį, kur raštus prirašė savo kambarioką, pasakyk Eriksonui, jeigu padarys, ką parašė, gaus iki gyvos. Nu.
tai dar daugiau tą emociją užverda, supranti, tas noras įrodyti, kad tai čia ne šūdo gabalas žodis yra. Dar daugiau yra tas. Ir paskiau tas trojkiai, aš neminėsiu, pas jumis dabar dirba tas pareigūnas. Aš čia kai pradėjau rašyti, žinai, čia lagerį pradėjo skambėti, nu, tiek tarp pareigūnų, tiek tarp zekų, kad Eriksonas vėl rašo, žinai. Kai pradėjau rašyti, ir man vienas pareigūnas sako, sako, eik tu pisėjau, sako, žinai, kiek mes per tokius, nu, per darbą tiek mes matėm, žinai. Nu, aš iš trojkės išvažiavau, lapkričio 14 išvežinėjau. Sakau, dar kaip tik tas pareigūnas išlydinė, žinai. Sakau, sek žinias, viskas. Nu, aš čia tas įvykis viską paskiau dar po metų, po 9 mėnesių sankciją nutraukė, gražino į trojkę mane. Ir tas pas pareigūnas, kur sako, eik, eik, pisėjau, žinai, nu, žodis. Maladės, negalvojau. Maladės, kad nužudėjai? Nu, kad žodžio laikaisi. Nu. Ir va, supranti, nu. Tai va, toks požiūris yra, supranti. Nu, ir tas tęsis požiūris. Sakau, toks įspūdis, tas pats, kas vakar padaryt, tas, tai, grinai, nu, kai vakar, žinai, nu, 5 metai praėjo. O veiksmas, kai vakar vyksta. Nu, kai vakar. Čia šito įstaigą esu jau, kai čia spalio, 2 metai, 2 mėnesiai kažkur. Tai čia po to Lukiškių, kai atvežė, ne? Jau kaip nusiteisiau. Taip, taip. Jau kaip nusiteisiau. Aš Lukiškis pažinę sėdėjau. Nes mane uždarinėjo Lukiškis, išvežė į Kauno kalėjimą. O paskui po Kauno kalėjimą į Šiaulį dar išvežė. Nu ir tai va, supranti, va tas ir yra, kad nežinau, kaip reikia gyventi, ne? Nu, tikrai nežinau, kaip reikia gyventi, kad tiesiog. Ja, man, aš jiems rašau klausimus, nu, aš šitai administracijai, ką aš turiu daryti, kad man mažėtų uasę, tą nuskalstamą riziką ir taip toliau, ne. Jie man sako, pradėk atlyginėti ieškinius, įdarbinkis, lankyk užimtumus visus, nu. Va. Nu, dirbat? 2 metai padavinėjau. 2 metai. Prašymus padavėt, taip, ne? 2 metai. Tą patį, va, šabloną atprinteriavo, šiuo metu darbo vietų nėra. O tu darbo vietų tikrai nėra? Ar? Yra. 100% yra. Va. Kodėl jį neduoda? Čia reikia va jų klausti. O jūs manot, vis tiek, nu, gal kažkas pasako, neoficialiai, nu, kažką. Dar kartą sakau. O nori patvirtinsiu savo žodžius? Kad jie man va šitą principą laikasi. Susitvarkau. Viskas. Susitvarkau. Pasikrikštiu, nu, krikštynas. Čia zonai. Buvo ne krikštytas pasikrikštytas. Taip, viskas. Kurias krikštynas turit, kurias turit omeny? Tai katalikiškas? Taip, katalikiškas. Nes būna čia nu, esmė tame, žinai, nu. Pusę metų pradedu derintas krikštynas, kad būtų įleisti šią krikšto tėvas. Šenais yra 19 būry pas mumis. Jo žmona, mano krikšto mamo, laisvė gyvena. Ir krikštynose mano žmona dalyvauja. Bet esmė tame, kad mes viskas suderinam, čia nieko nebūtų, reikėjo jokio papildomo atvežimo, išvežimo kažkokio, taip toliau. Viską tiek su krikšto tėvais dabartiniai suderinam, kad į vieną ilgą laikį pasimatymą nueiti. Kad nebūtų kažkokių ten atskirai atvažiavimų, viską suderinam. Nebuvo jokių pretenzijų, nieko, viskas. Atėjo Darius Kubilius, saugumo valdymo skyriaus, be priežasties, negaliu koplyčiai. Nu, negaliu koplyčiai krikštytis ir viskas. Kalydurių liepia pasikrikštyti. Kodėl negalit koplyčiai? Tai va. Ką? Kunigas gal neleidžia. Koks kunigas? Jeigu Darius Kubilius saugumo valdymo skyriaus kunigas, tai pradėjau rašyti. Kodėl? Kad neleido jums. Kodėl aiškintis, kodėl? Nu, jie man atsakymą iš viso į tą skundą nedavė. Paskiau parašau, jau kada turėjau gauti atsakymą, parašau balandžio mėnesį skundą, kodėl man atsakymą neduodat. Parašo raštiško atsakymą nereikalavot.
atskundžiu į departamentą, departamentas per naują liepia išnagrinėti, paskiau apgailestauja, kad tai neatsakė. O finalas, esmė, finalas liko toks, kad esu linkęs į sąrašuose linkęs užpulti esu, todėl negaliu bažnyčiai. O su būriu, va, praeitą penktadienį, ne? Sąrašas padarytas 17 žmonių, tarp jų ir aš. Galiu eiti. Galiu, jų manimų galiu eiti. O jau būsiu su krikšto tėvais, su žmona, tai aš jau jiems kažką padarysiu, matomai. Tai pasikrikštėjot ar ne? Pasikrikštėjau, tai jau tai... Kurioje vietoje? Kalidoriu, kalidoriu. Tai labai skaudino jūs tas įvykis. Tai čia, nu, ta prasme, čia... Ir supranti, man kovo 16 pasakė, kad tai nežinom dėl ko, bet nebus galima. Aš iš karto buvau tada vaizdo pasimatymę su žmona. Tai va, dar su žmona pasikalbėjau. Įparėjau į būrį, iš karto paskambinau į kalėjimų tarnybą. Atsiliepė moteris. Supranti, aš jai trumpai išdėlioju situaciją. Kad buvo suplanuota, dabar priežasčių nežinau kokių, dėl ko neleidžia. Garbės žodis. Prisiekiu, kad visai švenčiausi, kas man yra švenčiausias, supranti. Ji man sako, nemanai, kad sako, dėl to sako, kad tai pastovi vis sako, per straipsnius kaltinį sako valstybė. Nu, visi atsakymai, supranti. O esmė tame, Dainiau, tame, kad šita jo situacija dabar yra pirmoji instancija jame teisme. Administracija. Padavėt dėl to į teismą. Taip. Čia natūraliai parodė tai žmogiškumo lygį, žinai. Supranti, nu čia grinai parodė žmogiškumo tą lygį savo, žinai. Ir jie nori, kad aš jiems toliau, labą dieną viršininkas, kaip jums sekasi, taip toliau. Nu, supranti. Va. Bet konfliktuodamas, turbūt jūs problemos, tos situacijos ir nepakeisit, nespėsit. O bet tai ką? Reikia ieškoti bendrų. Kodėl konfliktuoti? Tai bet tai dabar Dainiau, tai aš kaltas, kad man koplyčia neleido pasikrikštyti. Kažkam leidžia santukos sakramentus atnaujinti, ne, koplyčiai. Tai tuos santukos sakramentus per gyvenimą 25 kartus galėjo atnaujinti. O krikštynas tai vieną kartą gyvenime pasikrikštysi. Vieną kartą gyvenime. Supranti? Kodėl nusprendėt krikštytis dabar, jeigu anksčiau nepakrikštėjo? Supranti, kodėl dabar. Pirmas dalykas, nenorėjau tai bet ko supranti, nu, kad tai norėjau susikurti santykį, kad tai, nu, su krikštatėviais, kad tai ir ateityje bendraučiau su jais, o ne taip, kad supranti, nu, ir rašo administracija, kokie mes esam malonus, geranoriška jums, suteikia visas galimybės priimti krikšto sakramentą su pasirinktais krikšto tėvais, kokie mes esam geranoriški. Nu. Tai ką jie man čia duoda suprasti, kad atvešim Dainių bus krikšto tėvas. Įsiskirstam, aš ne dėl lapuko krikštijausi. Ne tam, kad štampą turėčiau kažkur kažkam rodyčiau, va, žiūrėk, pasikrikštijau. Aš dėl gyvenimo į ateitį, kad turėčiau tą visą. Santykį ir taip toliau. Aš teisingai suprantu, jūs jaučiuos pažemintas, kad turėjot koridorį, o ne pačioje koplyčioje. Taip, ta diskriminacija, ta įskirtinumą, ta visa. Supranti, nu, ir jie nieko, ir jie nieko. Pas mumis du tokie veikėjai buvo, supranti, būri. Juos perteisė dabar, nu, ne perteisė, o nu, paleido į 19 būrį. Ten vienas veikėjas postovė, aš jį užmušinėjau. Nu tai, va, neduos viršinės, kad melo pas patį bėg. Nu tai, supranti. Ką reiškia? Nu, man atrodo, esi girdėjęs tokį Kardišauską. Nu ten, supranti, 25 metai sėdė ir visus 25 metus guli lovai ant paranojos. Padėlnikus visas pridavė, supranti. Ir visus 25 metus ant paranojos sėdė iki gyvos ir ant paranojos. O jeigu man kažkas atsitiks, supranti. Ir jisai varo, ant beliko, supranti. Ir varo, lempa, visokias intrigas, būry daro, supranti. Visi kažkas užmušinė, ir Eriksonas, supranti, ir Eriksonas, visur Eriksonas. Pusę metų per jį buvau izoliuotas, nuo visų iš viso, tik tais į pragulą galėjau išeiti. Į pasivaikščiojimo kiemelį, jokią krepšinę neturėjau nieko. Nuo viso,
Tik išėjo į 19 būrę, viskas, nebekeliu grėsmės, vėl galiu su grupė vaikščioti, žaisti ir taip toliau, tos tinklinius eiti žaisti. Sakau, du metai, du mėnesiai šitoj įstaigai, ne? Nesu turėjęs nei vienos nuobaudas, turiu keturis paskatinimus. Parodysiu vieną. Dabar, ne? Taip, per šitą, kol esu šitam laikotarpį zonai. Turiu keturis paskatinimus, nei vienos nuobaudas. Gyvenu nuo pasimatymo iki pasimatymo. Ir supranti, jį vis tiek aš žudau, daužau visus, kažką darau. Net nuo žodžio ir va. Ai, turbūt šitą nepasėmiau. Ai va. Nu va, čia vienas iš paskatinimų, žiūrėk, psichologija, mūsų psichologija. Čia viena už ką mane skatina, žinai? Nu, kad dalyvaujat pozityvaus užimtumo priemams, aktyvus dalyvavimas, įtraukimas į diskusijas, mokėjimas be pykčio ir agresijos analizuoti grupinėje terapijoje, emocijų atpažinimo jų valdymo principai. Nu va. Tai bet jie esmė, supranti, o likimas sprendžia ar aš blogas ar ne, tie, kurie pas mumis būry neateina. Į pareigūnai tie, kurie va čia sėdi kabinetuose. Supranti, va tam esmė. Nu. O likimas sprendžia tie. Ir jiems neįdomu, kaip tu gyveni ir ką tu darai, supranti? Nu. Jūs... Aš manau, tai du metai, du mėnesiai, ne, yra jau šioks toks laiko tarpas, kur gali padaryti apie žmogų kažkokias išvadas, teisingai? Nu, galbūt. Nu, atvirai aš pagal savę sakau, ne, nu, aš nesugebėčiau du metus subiškė, ne, tenais... kažkokiu vaidinti ten geručių, kai taip ir taip, žinai. Tai jūs pasikeitėte, ne, per tuos... Nu, aš nesakau, kad tenais jau su šventaisiais arfom groju, žinai, tai... Bet, nu... Jeigu aš gyvenčiau pagal šitų pareigūnų logiką, ne, nu, aš būčiau ne keturis paskatinimus, o 40 nuobaudų kokių turėjęs, supranti? Nu... Jau nebeturiu motyvacijas stengtis, nu, ta prasme... Kodėl neturit motyvacijos dabar stengtis? Turit? Neturiu. Kodėl neturit? Nu, neturiu visiškai jokios motyvacijos. Todėl, kad čia nėra šviesos. Nu, ta prasme, nematau jokios šviesos. O kame jūs matot šviesą? Supranti, paskambina čia mėnesis atgal. Žmogus yra kažkoks bausmių vykdymo komitetas. Mhm. Ir tiesiai šviesiai pasako. Nu, išėjo diskusija, čia buvo žmogus, kas norėjo su manim sėdėti, mes galėjom sėdėti kartu kamerą ir taip toliau, žinai. Neleido, net į vien, nu, krepšinio aikštelį galima žaisti. Ten buvom susikūrę, va, su tuo, nu, tiesiog, mesgi, vien tam, kad tai veiklos kažkokios, išėjti iš kameras, kas priklauso, tas penkias, va, buvom susikūrę mesgimo burelį, buvom susikūrę gitaras. Tai va, su juo visur kartu, kažkur laviruodam visur kartu. Va jį išvežė į Marijampolę ir viskas. Nu, baigėsi visi užimtumai, krepšinis lyka. Va. Tiesiog suprantu, kad jūs norit veiklos kažkokios, tai teisingai? Supranti, tą veiklą, aš turiu veiklos. Nu, aš turiu veiklos, nu, ta prasme, rašau laiškus, žmonai, ten pažįstamai. Turiu, nu, veiklos turiu. Na, pareigūnai prie jūsų neskabinėjo, jūs sakėt, du metai jau viskas ramu, nuobaudų neturėjo. Tai va būtent, kad neramu, čia mano pastangos, čia mano asmeninės pastangas parodyti šitiems viršininkams, kad aš negyvenu taip, kaip jie galvoja, kad aš gyvenu, supranti, kaip šūnis tėloja, kad aš juos užmušinėjau, aš taip negyvenu, nu, pas mane šeima yra, nu. Papasakote apie šeimą, jūs sėdėdamas sukūrė tą šeimą, teisingai? Šiaulių kalėjime. Per va šitą. Po nužudimo ar prieš? Jau po, ne? Tai kaip susipažinot, ar jau prieš tai pažinojot tą žmoną dabartinę? Nu, žmona irgi buvo pridaryta. Kalėjime irgi sėdėjo, ne? Tebe sėdi? Sėdi. 10 metų tai yra. Tai už narkotikus arba už nužudimą? Nu, ne apie žmoną kalbam. Žmona, jeigu norės pakalbėti, žmona pati. Nu, bet suspažinam su Kauno, oi, Šiaulių kalėjime. Tai ne, irgi buvo Šiaulių kalėjime uždaryta? Taip. Mes nu. Tai pirmą kartą apsižaino. Taip. Kodėl nusprendėt, kad to reikia sėdint kalėjime?
Dainiau, tikrai ženiausi ne dėl to, kad sėdžiu kalėjime. Tikrai ne dėl to ženiausi, kad išsėdžiu kalėjime. Aš 9 metai iki žmonos. Va, sėdėjau ir nenumiriau. Ir žinai, tai šunvotėm kažkokiom neišbėrė ir taip toliau, supranti, nu... Tiesiog atsitiko gyvenimas. Atsitiko gyvenimas, nu... Ir va, nu... Apsiženėm Šiauliuose. Vaikštumį mokam, mokam už pasimatymus. Ką reiškia mokam, kad jūs sustiktumėt, jūs taip. Kažkurį vieną atvežą į kitą įkalimo įstaigą? Taip, čionais pas mums. Transportavimo išlaidas, ja. Taip. Kiek kainuoja, pavyzdžiui, atvežimas? Tai va, kainavo iki šių metų, jeigu mes važiavom tenais, tarkim, va, dar kažkas kartu, nu, va, trys vietas mašinai, trys važiavot, nu, tai va, būna tai 35 eurai, dalinasi, žinai. Visiems 35. Jo, kas važiuoja, dalinasi, žinai. O po naujų metų šitų teko mokėti ir 207 eurus, kitas mokėjo 282 eurus. Kodėl tai? Kartais pakėlė, Teisingumo ministerija priėmė. Negana to po to įstatymo Teisingumo ministerijos, tai dar kalėjimo departamentas savo nuožiūrą sugalvoja uždėti dar mokestį mums kažkokį 21%. Čia prirašė tai skundų, tai pas juos tokia politika yra, rimtas jau. Sugalvoja kažką, pasirašė, arba paleidė gandą, kad tai dar po įstatyminis yra toks, ir laukia veiksmo. Ar bus reakcija zeku, ar nebus reakcija. Tai va, tai... Bet tai gerai, 200 eurų sumokėti už tai, kad tave nuveža į Panevėžį ir Šiaulius, tai yra... Ne, kad atveža žmoną. Atveža, ja. Nu, plius dar maistą savo pirkėsi. Bet jau tai tuos 200 čia neįeina. Tai buvo ir įeina. 200 vis tiek yra daug. Tai daug, bet jau daug. Iš kur gauti tokius pinigus sėdint kalėjime? Man daug ir 50 eurų. No. Tai va, jūs nedirbat, pavyzdžiui. No. Tai iš kur pajamų gaunat? Tai yra, kas padeda. Nu, iš laisvės biškai dar padeda, nepamiršta. Nu. Va. No. Tai bet tie pasimatymai vyksta, reiškia? Kiekvieną mėnesį. Ir kiekvieną mėnesį po tos 200 mokėti? Ne, nuėmė dabar tą, čia prirašėm tuos visus, dėl to 21%. Nes 21 PVM, suprantu? Tai, departamentas mums šitą buvo užkrovęs. Departamentas šitą, nu, grinai jau čia, tai. Tas nuo vasario pirmos Teisingumo ministerijos jau pakelta, ten trigubai kainos, tai nuo gegužės mėnesio dar departamentas, nuo šių metų departamentas dar. Užkrovę. Nu, tai prirašėm visur, tai Seimo kontrolieriai įsiuntė į sodrą, ar vapšė gali būti toks mokestis taikomas, sodra pasakė, kad ne, negalima. Nu, tai va, tai tris mėnesius įmė departamentas papildomai po dvi, nuo to sumos kelionės dar 21%. Nu, paskui teko gražinti visiems. Nu. Nu, tai va. Ne, dabar tai nėra blogai, ta prasme... Važiuojam, derinamės, supranti, žiūrim, kas kur važiuoja, derinamės, taip ir gaunasi, nu, ant trijų, ant keturių dalynasi ir viskas, nu, viskas kažkaip dar, nu, dabar pradžiai iš viso dar net nebuvo leidę dalintis tos sumos, nors ir trysia su viena mašina važiuos, tai ir visi turėjo mokėti, nu, tai čia tas pats dabar, kad važiuojam keturiese su taksu prie Žaliųjų ežerų, atvažiavom, taksistas sako pidisoką, sakė keturiese važiavo, iš kiekvieno po pidisoką, nu, čia tas pats. Nu, tai aš ministerijai tą patį parašiau. Čia sakau, ministrė, gerbiamai ministrė, su sūnų, su vyru, ten tarkim, su sūnų, sakau, važiuojat kažkur ir sakau, kiekvienas jūs irgi mokat, nu. Tai tada jau pradėjo leisti, nu. Ir va, supranti, nu, tiesiog, nu, nebėg, supranti, koks tai yra laikas. Atėjo toks laikas, kad šitiems viršininkams vadinamiems yra beprasmiška kažką man siūlyti ir kalbėti su manim. Nebereikia iš jų nieko. Gyvenu nuo šios akimirkas, tikrai nemanipuliuoju, nekalbu. Gyvenu taip, kaip aš suprantu gyvenimą. Taip. Tai nereiškia, kad aš parėjęs, daužysiu dar kažką. Tiesiog suprantu, kaip aš gyvenu. Nedėsiu jokio pozityvaus pastangas, kad kažkas kažkur geriau būtų, supranti, nu, nedėsiu. Kodėl? Nenoriu. Tiesiog nebenoriu. Nebaigiau kalbėti apie tą bausmių vykdymo tą komitetą. Paskambina žmogus, ane?
dėl kalinimo sąlygo, ne? Kodėl neleidžia ir taip toliau, ir taip toliau. O jie ir sako, ai, tai tu turbūt supranti, kodėl Eriksonas negali ir niekada negalės su kažkuo kamerai gyventi. Tai kur man tą motyvaciją paimt pasakyti? Bet jūs dabar gyvenat, ne vienas? Vienas. Vienas gyvenat? Vienas. Norėt su kažkuo kitu gyventi, kad būtų vienas. Šiek tiek linksmiau, ne? Vienas gyvenu. Nu. Nes linkęs užpulti? Čia supranti, kažkam supranti linkęs užpulti, čia labai jie man motyvuoja linkęs užpulti, į darbą neišleidžiam. O kažkam linkęs užpulti, linkęs pabėgti, netrūkda į darbus vaikščioti. Nu, supranti, ir jie nediskriminuoja žmonių, nu, jie viskas tvarkoja čia mes. Jie nediskriminuoja. Tiesiog groja Eriksonas, viskas, tą pavardę, kerštauja grinai, kerčia už tuos. Kad netyliu, kad nebijau. Supranti, tokia yra politika. Atėjo pareigūnas su tamsiai mėlyna apranga. Nu, kaip Eriksonai, gražiai raudona apranga tinka, tai viršininkas gražiai, nors mėlynai apsirengęs. Nu, va, supranti. Nu, va, taip ir yra. Taip nu, bet ir yra. Jūs esat nuteistasis ir jūs jau turit vis tiek kažkaip man... Ne... Tai aš ir niekas, aš niekas tokia. Jau... Tai aš ir niekas, atėjus viršininkui būrė, aš jamgi nesakau, eik tu iš šenais ir taip toliau. Nu... Manau, tai pats laisvė ten kažkokį keiksmažodį pasakai ir taip toliau, tai čia normalus dalykas yra. Normalus dalykas yra. Bet čia pareigūnai jau negalima sakyti. O galvoji pareigūnai, mum nepasako. Galvoji, mum nepasako pareigūnai. Jis sprūsta gal. O tai, arba, tai man... Arba gal labai privedat gal iki to. Noriu, va, trumpą pasakysiu, dviejų dienų įvykę. Pas mumis 14 būrį naktį subadė žmogų. Ane? Čia prieš porą dienų. Taip. Nuo tos kameras, per tris kameras pas. Čia pas nuo tiesos iki gyvos galvos? Ne, ten ne, 14 būrys ne tik tais iki gyvos galvos. Dabar ten tokio mišrainė padaryta. Ten ant kiemo 8 sėdi be jokių nutarimų po pusę metų. Prieglauda radė ir va, laiką, supranti, niekur negali eiti ir va, tenais... Uždarė juos. Išsilomino ir visai pipi. Taip, nu, bet esmė, žinai, tai va. Du veikėjai ėjo pas operus, prašėsi, sako, išveskit tą žmogų, nes konfliktus daro. Ir ne dieną, ne dviejo. Ir tą dieną, kaip tas įvykis buvo, dirbo du pareigūnai, ne? Aš jau girdėjau, kad kamerai judesys prasideda, ne? Girdžiu atėjo pareigūnai. Nemeluoju, viršininkas, gali kamerą pasižiūrėti. Atsistoja prie durų, kur žmogų bada. Ta, kuris bada, reikia pareigūnai, gelbėkit bada. Atėjo būdų pareigūnai, atsistoja ir laukia, kol atbėgs pastiprinimas. Negi nepolė gelbėti. Jeigu manim netikėt, ar yra galimybė įsireikalauti kamerą, įrašai, yra visi įrašai. Ir paskiau po to visą įvykį, aš pasikviečiu tą pareigūną, Lyną. Iš pradžio iš viso, kai jis tenai pradėjo tas judesys vykti, jisai reikia tas, ai, rūkyt neturi, kipišuoja už tai. O ten jau bado. Nu. Aš jam sakau, tai kodėl tu taip sakau, lietai reaguoja? O jisai man sako, tu čia mažiau domėkis, mažiau spręsk, tu čia nieko nesprendi. Nu ir viskas. Nu. Ir supranti, ir viskas puikiai, viskas savo darbo padaro, nu, sažiningai dirba, priesaiką davė, nu. Ne, visi turbūt, įdomu, vadėlį reikėtų turbūt pasakyti, kad gyvas tas asmo. Ne, esmė, nu, ta prasme, nei jis man draugas, nei ten... Taip, aš suprantu. Sesė brolis, žinai, bet esmė tame, tai kur yra esmė? Nesupranti, kur yra esmė, aš raštais rašau. Nulis emocijų. Aina žmonės, sako, iškelkit bus problemų. Iškelkit bus problemų, tikrai bus problemų. Tai rezumuojant, jūs pasakytumėt, kodėl taip yra? Todėl, kad visiems. Taip yra, nu taip yra. Supranti, taip yra. Kažkokį barygą uždarė, patrenkė po triumus, vaizduoja, pavaizdavo, kad dirba ir viskas klasi. Supranti, nu... Kažką nurašė, kažkur perkelė į kitą būrį, kažkur kažką paskyrė, išleido į besargybą ir viskas gerai, supranti.
Prisigauda tokių piliečių, supranti, rimtai aš to sakau, prisigauda tokių piliečių, kur dėl savo gerbuvio, ne, kad jie čia turėtų kažkokias, žinai, neribotas galimybės. Jie tiek žmogų apkalbės, o tie viršininkai nesiryškins. Bet jums tai mažiausiai turėtų būti aktualu, nes jūs sėdite iki gyvos galvos, o ne tam būryje, kur jums... O žinai, kiek aš per šitos du metus buvau apkalbėtas, buvau, kiek aš esu čia sudaužęs, kiek pribadęs ir taip toliau, ir taip toliau, ir per tas kalbas esu izoliuotas, supranti? Bet sakėt, ne vienos nuobodos neturiu. Tai va būtent, va tas, ir jie nemato šito, mano, kad aš neturiu nei vienos nuobodos, bet mato tuos baubabus, atsiprašant, kurie ateina, paleidžia savo fantaziją, supranti, Eriksonas daužo, Eriksonas tą, Eriksonas tą. Tai kodėl tada to Eriksono nenubaudžia? Tai kad nėra už ką. O bet vis tiek blogėtis. Gaunu dabar, reikalavau, pagaliau tai per metus laiką padarė man, tai kur kitiems tenais per 3 dienas padarė, rimtai sakau, per 3 dienas tą reabilitacijos planą padaro, žinai. Metai laiko užtruko, kol gavau tuos. Metai laiką. Praeitą savaitę gavau. Ir supranti rašą, užsiimti darbinę veiklą, neišvedant iš būrio. O būry tik tais vieną darbo vietą dirba žmogus tvarkiniu. Užimta jau, ne? Ne esmė. Esmė tame, kad va, man tai apastraipos, neišvedant iš būrio, žinai, ten skambina žmonės į tuos komitetus visokius, Ir tiesiai šviesiai pasako, kad tai supranti, kodėl negali ir niekada negalės, o į kitus klausimus patei kraštu atsakysim. Nu, nukrito ta visiška, po šitų va, planų visokių, žinai, kai pasakė, ką pasakė, ten, žinai, nu visiška, nulinė, rimtai sakau, nulinė, tiek viskas, supranti, nieks nebeegzistuoja. Aš tvarką savo pasilaikau, kamerą susitvarkau, einu mėguoti, keliuosi, viskas tvarkau, įpraverkęs išeinu, labas rytas, viso gero, ta prasme, kur nereikia, neįsišoku. Va, supranti? Bet kalbat visą laiką su pareigūnais taip emocingai, taip tik... Todėl, kad pas mane toks yra, nu, ką, aš savęs... Galbūt tai... O pasakyti dėl ko taip yra. Ir sukelia pareigūnui galbūt kažko... O pasakyti dėl ko taip yra. Pasakyti dėl ko taip yra. Čia yra pasiekmė pareigūnų spaudimo. Žinai, kad yra vienas iš seniausių būdų kankinimo žmogaus, tai laikyti jį vienatvėj. Čia ne mano žodžiai, čia yra psichologų žodžiai. Yra knyga parašyta. Tai čia yra viena iš seniausių būdų, yra laikyti vieną žmogų. Ir ką aš noriu pasakyti, sako tai, kad aš emocionalus ir taip toliau. Nu, taip, čia yra dasidėjo šitiem, va, kur aš esu vienatvėje, ne? Tai nori, nenori dasidėjo. Kaip be būtų, aš bendraujantis esu, tai su žmonėm su kitom kameram. Čia nesu visais pabendrausi ir taip toliau. Ten, žinai, nu, aš nebendrauju per langą, darau daug, parūkyti viso gero. Žinai, nu, aš pasibendrauju normaliai su žmonėm. Tai va, su kuriais aš bendrauju, jie sėdi beveik kitam krašte bendravo čia, ne? Tai man reikia jau, kad susikalbėti, reikia biškį garsiau, supranti, nu, tai... Natūralu, kai nėra su kuo pasikalbėti, kai pastovi visada garsiau kalbėti, tai natūralus tas balsas toks gaunasi, ne, jo automatų nebeskiriasi tą savo balsą, supranti. O gal jūs tiesiog uždarė vieną dėl to, kad bijo, kad galbūt vėl vat Marijampolį nužudėt, Lukiškėse nužudėt, bedai, kad nebūtų dar vienas žudytas, kad nereikėtų vėl 25 tūkstančių bedai, mokėti. Jie, nu, bandu gal apsisaugoti. Kol vyko šitas teismas, šitą, būtent šitą, Šiauliuose, Nu, aš 5 kamerai, pilną kamerą sėdėdavau. Tik tais nusiteisiau, aš vėl pavojingas tapau. Nu. Nu. O kada supratot, kad tikrai gali būti nuteistas iki gyvos galvos? Tikėjo tuo? Ta prasme, kaip pasakyti, kai parašiau tą raštą dar prieš įvykdintai. Kaip parašiau? Jau suvokėt, kad tik gyvas... Tiesiog nesuvokiau, nesusitaikiau, ta prasme, čia nėra ką taikyti, tiesiog gyveni gyvenimo. Tu kad tu nenori išeiti laisvę? Tai ne dėl to ne tas klausimas, nori, nenori, man dabar pagal įstatymą iki tos laisvės, iki perteismo, bent jau iki perteismo 16 metų. Tai ką aš dabar guliuosiu, 16 metų lovai ir
Bet jeigu to nežudimo nebūtų buvę, tai būtų likę net be jokių perteisimų. Nu, būtų, nebūtų, Dainiau, žinai, būtų, nebūtų, čia ne tas jau toks ir, žinai, aktualus klausimas, kas būtų, jeigu būtų, žinai, yra dabar reikia žiūrėti, kas yra dabar. Tai apie ateitį nebegalvoju dabar? Ne, nu, kaip tai negalvoju, jeigu apie ateitį negalvoju, aišku galvoju, išeis va žmonai laisvę, nu, reikia žmonai padėti, va. Nu, aišku, galvoju, kaip tai negalvoju, kaip tai galiu, čia turi tada... Tai dar turi vilties išeiti į laisvę? Kiek tau dabar metų yra? 35. Tai 51 metų ateis ta diena, kada galėsi... Tai perkeliam, jo. Ne faktas, kad perties, nu, ne faktas. Nu, supranti, čia... Tame, žinai, žinai, kas yra blogiausia? Čia dėl šitas 19 būrys, ne? Ir va, kai žmonės sėdi kamerinį sistemą, ne? Žinai, aš pasakysiu tokį paslaptį, dėl ko žmonės nelabai nori rašyti į tą 19 būrį, ne? Todėl, kad čia pas mumis tiek Šiaulių kalėjime, tiek kur dar juos laiką Lytoje, ne? Ten beveik visi galėtų rašyti, supranti? Bet nerašo, daug kas nerašo, viena iš priežasčių, kodėl nerašo. Todėl, kad pas juos šiandien 19 būry vietų nėra. Reikia laukti, kol kažką pertys arba kol žmogelis pamirs, tada bus galima eiti, supranti? Ir supranti, kas yra? Kad tavęs neišleisti 19 būry, nors tu gali pragyventi 10 metų be nuobaudų, tau prirašys vis tiek. Tu toks, tu toks, tu toks. Ir viskas esmė tame, kad viskas segasi į bylą, supranti? Kad būtų aiškiau 19 būrys, tai kaip jau tokios ir bendros gyvenamosios patalpos, kur ir chemikas daktaras gyvena, taip. Visą kitą. Taip, visą. Nu, nuteistėjai iki gyvos galvos, kurie į lengvesnį sąlygą. Tai tu norėtum tenais pakliūti, bet ar tau kol kas net nesišviestų dabar? Tai dar 6 metai ir aš be abejonės ir rašysiu ir eisiu per visus teismus, eisiu ir vis tiek tai kažkada tai perkels. Nu, nebus, tai taip, dar kol man čia suais, kol čia... Iš pirmo karto nesitikiu, čia pusė nebedirbs vis tiek, nu aišku, kiek jie čia gali po 30 metų dirbti, tas pačias panetkes pumpuoja, nu, supranti, čia tokia politika, nu, čia, aš sakau viršininkui, sakau, aš žinau jūsų viršininką, žinau žmogų laisvėj, kuris pats asmeniškai maišus kindziulę, brendžius davė, pinigus davė, kad tik tai sūnums būtų gerai, ne? Kad nejūdintų tų sūnų. Sakau, tas žmogus sutinka paliūdyti. Niekam neįdomu, kad šiaip prisigalvoja. Čia turbūt jau seniai buvo, dar kai na, tvarka buvo, kaip sakoma. Tai čia tas pats dabar vyksta. Čia tas pats dabar vyksta. Niekam neįdomu tiesiog. Čia dabar tas pats vyksta. Ima brendžius, ima knygas visokias. Nu... Supranti, jeigu vienas žmogus nebijotų kalbėti, jis tiek išdėliotų su numeriais į mobilus, viršininkams skambina į mobilų. Susitik su tuo ir tuo, paduos tą ir tą. Jeigu žmogus nebijotų, supranti, nu... Bet tame yra esmė, kad šinais vienas kitas tik tai jis gali pasakyti. Na, savo, ten, kalbos yra kalbos, žinot. Čia ne kalbos, čia kai nėra įrodymų, tai mes... Ir, nu... Supranti, čia realybė. Čia realybė tokia yra, supranti, nu... Supratau, gal tada dar gal paklausčiau, kaip tu savo ateitį pabaigai įsivaizduoji? Ateitį? Ateitį. Nu, dar 16 metų nori, nenori, turėsi sėdėti. Tai nesėdėti, aš gyvenu, dar kartą sakau. Gyventi. Jo. Čia. Nebūtinai čia. Nu, kalėjime. Gal šiandien čia, rytoj žiūrėk, kokie šešiuliuose čia, nu, negali žinoti, aš ir neįleidęs tų šaknų čia, nes tiesiog, žinai, nu... Yra kaip yra, va. Bet jeigu be priežasties, žinai, kai galvos ten sėdės, jau man, jo, vėl kalbos, ne kalbos. Ne kalinys atėjo, man pasakė, o iš darbuotojų. Žodis, sako, svarsto, kaip tave gražioj formai išvežti iš čia, kad tai neužkliūtų. Paskiau, kažkur kabinetose Vilniuje neužkliūtų. Svarsto, kaip tave gražioj formai išvežti iš šiandien. Supranti? Va. O tu norėtum išvežoti iš čia? O kodėl? O ko man trunkytis? Nu, ko man trunkytis? Aš čia gyvenu, ta prasme. Ir ką jie čia daro, neišleidžia, supranti?
neleidžia tos kuplyčias, dar kažką. Nu, mokėsit jūs. Pirmą, antrą instanciją, nu, nieko neduos, nes aš esu skaitęs advokatą raštą jo, advokato, valstybės garantuojama tiesiog. Irgi žmogus dėl sąlygų gavo, žinai. Yra beprasmiška kreiptis, nes yra, jisai, mano manimų yra įsakyta ministerijos, kad tai nepritisinė, taip ir vyksta. Taip ir vyksta. Pripažįsta, nepriteisė. Nu, bet jūs esat laimėjęs, aš mačiau, dėl telefonų skambučių. Dėl vaizdo pasimatymo. Taip, vaizdo pasimatymo. No. Ir gavot, galbūt dar kitose istorijose. Esu ne vieną ir ne dvi bylas laimėjęs, ta prasme, tiesiog apleidžiu, supranti, nu, labai ne, kažkaip, arba atmesdavo, ai, tiek to, žinai, nu. Nuleidė rankas. Taip, bet, nu, va šitas, va, kas liečia kuplyčia, taip. Čia Lietuvai, nu, aš visą gyvenimą turiu laiką. Visą gyvenimą turiu laiką. Aš dabar būsiu vienas iš didžiausių jo užvertęs Lietuvą skundais. Rimtai sakau. Nu, bet ar pačiam nuo to palengvės? Aš neturiu ką daryti, supranti? Dainiau, aš neturiu ką daryti. Neturiu ką daryti. Nu, tu, va, piksti dėl to, bet tai galbūt reikėtų išmokti valdyti emocijas ir nebepykti ir gyventi, džiaugtis gyvenime. Tai aš direktoriui tą patį sakiau. Aš direktoriui, mūsų direktoriui tą patį pasakiau. Nustokit jūs gyvent praeitim. Nustokit. Aš savo teigiamą elgesį rodau. Nenuginčiasi niekaip, teisingai. Nu niekaip nenuginčiasi. Aš savo teigiamą elgesį rodau. Tai duok man tą šansą išeiti tą darbą. Pradėti apmokėti tą ieškinę, nu, bent jau antstoliai atims tą 50%, bent jau tai po kažkiek per tuos metus susikapsės, teisingai. Nu, čia direktorius rimtai, sako, kovo mėnesį šiais metais buvau. Į krūtinę daužasi, žmona skambina, kodėl neduoda kubilius viršininkas Darius. Žmonai sako, tai čia viskas gerai, dienų klausimas, kada eini į rabočkę. Nu, kada išeisi dirbti, direktorius irgi, laiko klausimas. Čia kovo mėnesis buvo, dabar spalis. Va. Ir gaunu, nėra atsakymą. Sūla jį užsiimti individualią veiklą. O individualią veiklą pas mumis, ane, kaip vyksta, yra finansuojama artimųjų. Yra finansuojama artimųjų, ta individuali veikla. Elementarus pavyzdys. Družininas yra pas mumis, jisai individualią veiklą, drožėjas, ne? Yra sukėlę jam internetą, ne? Ten jo sūnus padavė ten reklamą po visą Europą, ten po pasaulį. Iš Kanados nori nupirkti jo tą gaminę arkangelą, žinai, ten už 360 dolerių. Neturi galimybės nupirkti, nes neišvysti tą parduotuvę. O visuomeniai patikė, kaip čia viskas tvarkoja, nutistėjai, viską gauna, viską užsijama, nu, va taip yra, supranti, kad tai jie patys gimda šitą visą, nu, jie patys gimda, nu, kaip kitai pasakyti, nu, ašgi dar kartą sakau, aš neprašau kažko įskirtinio, kad, nu, nieko, aš pas juos neprašau įskirtinumo, nieko absoliučiai. Nieko absoliučiai, neprašau jokio įskirtinumo, kažkokių geresnių sąlygų, pablaškių kažkokių ir taip toliau. Tiesiog bent jau tiek duokit, ką duodat kitiems. Viskas. Bet dainiau. Jeigu kažko man būtų reikėjo, nebūtume kalbėję. Nuo šiandien, sakau, va viršininkas sėdi, su manimi yra beprasmiška tartis, kalbėtis, dėrėtis ir taip toliau. Va, gyvensiu gyvenimą taip, kaip aš suprantu. Bent jau žinosiu, supranti, bent jau žinosiu, už ką esu mūrimas toliau ir toliau ir toliau ir toliau. Bent jau dabar žinau, už ką. Supranti? Bent jau dabar yra bus lengva gyventi, ne? Nu, ne, bus lengva. Bus. Bus. Tikrai bus. Jeigu aš žinočiau, kad nebūtų ateity lengva gyventi, ne? Aš čia nesėdėčiau. Aš vis, kaip mažas vaikas, naivu, žinai, tikisi, kad mama saldainį geresnį parne, žinai. Aš irgi vis prieš užmygdamas galvodavau, gal ateis kažkas pasikeis administraciniai, supras, kad Eriksonas taisėsi. Bet tai ateini vėl tas pats kiekvieną dieną, žinai. Supranti, čia nepralindo, kad čia Eriksonas visus daužo mušo, ne. Pradėjo važiuoti, Eriksonas kaifuoja, vartoja narkotikus. Čia parašau, prašau vesti
kada nori, pasirinktinai, bet kokią dieną vidury paros, nesvarbu, bet kada, prašau vesti ant tiesų. Čia jie man atrašo, kad mums nepriklauso. Nu, čia pagal prašymus į departamentą prašau, kad va, apšmeižė čia nais, pūčia tą propagandą, kad aš kaipuoju ir taip toliau. Prašau mane testuoti, kada norit. Po to prašymo praėjo metai mėnesis, kiek kartų buvau nuvestas ant testų. Ir, o toliau tai kalbas, mato, kad nevartojat. Tai kam kalbėti, kad kaipuoja? Pasakyk. Žina, kad iki Eriksono daina tos kalbos. Eriksonas anemocijos. Bet kokiu atveju, tau irgi, tai laisvė, dabar kolegos, tau ateini į redaktorę ir girdi ten šnypščią. O, dainiukas pradėjo kaifuoti. Dainiukas pradėjo kaifuoti. Porą mėnesių nesportuoju, jau kaifuoju, suprantai, porą mėnesių čia per traukėlę. Tiesiog, rūdienį, man nepatinka, aš laukės sportuoju, lietus lyja, kur aš ten lydžiu. Palauksiu sausesnių orų. Pakudau, Eriksonas kaifuoja. Va. Va tai va, vyksta, supranti, ir iš kur gali to pozityvą semtis? Iš kur? Pasakyk, tu man, iš kur gali to pozityvą semtis? Ką? Va. Nu, gal nėra taip blogai, kaip tu sakai. Ne, ta prasme... Negi visiems nuteisiesiems. Nori pasakyti, tik tau čia taip? Ta prasme, kaip? Toks presas? Tai toks, va toks, ne? Mažai yra, kas dar tokius patiria, ne? Yra, žmonių yra tikrai, aš nesakau, kad aš čia vienas įskirtinis, nemėgstamas taip toliau, žinai. Yra tų žmonių per visas įstaigas, yra, kurie nebijo savo nuomonės pasakyti, supranti. Kurie nebijo savo nuomonės pasakyti, supranti. Va. Tai jie šitų žmonių nemėgsta. Nemėgsta, supranti. Va, tam esmė yra. Bet jie nesulokė šitą dalyką, supranti. Pumpuoja man du metai, pumpuoja. Rodik pastangas, rodik, aš įrodau. Baigiau 12 klasių šiais metais, išlaikiau istorijos egzaminą, baigiau, pasibaigiau 12, užsirašiau toliau mokintis į proftechninę, viską. Kur tik esu išleidžiamas, ne? Ainu, žiūrėk, nu, bet va, adekvatumas koks, ne, linkęs užpulti viską, čia ten išves paskambinti, vos ne už tazerą laikasi. Vyksta tokia šventas, va, paskutinė buvo šventė rudinėlio uždarimas, ne, nu, ten oazės daržų, ten, žinai. Galiu dalyvauti, jokia kypišo, jokia, nu, ta prasme, susitinku su visų lageriu, ateinam, apsikabinę draugiškai, praeini tą ratą, va, prabūni be jokio incidento. Parvedė į 14 būrį, uždarė durys, vėl Eriksonas, blėt, į galvą nori duoti, dar kažką. Nu, what the fuck tada. Nu. Va. O Eriksonas nenori duoti galvą. Tai dar kartą sakau, tai ne 4 paskatinimai, 4 kokie būtų iki teisminį tyrimą, jeigu aš gyvenčiau pagal jų logiką, supranti. Rimtai, taip jaučiuosi, supranti, jeigu ne žmona, ne, jeigu ne tie žmonės laisviai, kurie man padeda, ne, tai gal ir būčiau jau seniausiai kažką padarė, žinai. Nu, rimtai sakau, būtų gal, nu, ir tai, paguliu galvoju, kam aš čia laikausi, žinai. Rimtai, nu, bet paskiau čia kažkada pamačiau, žinai, taip gavosi, kad pačio numeris papolė, žinai. Ir va to paminėjai, žinai, kad tai, ką tik savo blogiau pasidarysiu, žinai. Nu, jeigu kažką padarysiu, žinai, tik tai savo blogiau, jie žvengs. Tik tai savo. Tai geriau, va, paskirsiu dabar, žinai, viską dabar, nu, sakau, nuo šios akimirkos, va, kas susitiko mane, nu, viską, kur matysiu neteisybę, rašysiu visur, rašysiu, viskas. Nors ir į metus ten po porą šimtų, po 300 kažkas priteis, nu, vis lyčnas etapo apmokėjimas, bus žmona atsivežti, nu, supranti, nu, Dainiu, tai tiesiog, supranti, gyvena tom nuoskaudom ir viskas. Nu, gyvena, tikrai taip gyvena tom nuoskaudom. Aš jiems, nu, ta prasme, pas mane, jiems gal nepatinka tas, va, kaip sakai, mano balsą tembra, žinai, nu, tiesiog, aš kitaip negaliu, nu, tokia bendravimo stilistika pas mane, nu, kitaip neišeina man. Nu, tikrai kitaip neišeina man.
Va. Taip gaunasi automatu. Va. Nusipratau. Aš nepakeisiu savę, nu ta, ta prasme, nu, aš ir su žmona taip bendrauju, nu. Aš ir nesako, kad biškiu taip pradėjau? Sako, ne, ne, nesako, ta prasme, e, rabinkis, nu, jin priprato prie mano to, nu, priprato jis yra prie to mano bendravimo ir viskas, nu, ta prasme, ir natūralus dalykas tiesiog, kas pažįsta, tas pažįsta, žinai, nu. Nu, ir pabaigai turbūt gal paklausiu, ko gailitės? Ar gailitės, kad tuos du žmonės nužudėt ir... Nu, ir dabar... Žinai, pasakysiu, gaila, kad atsitiko tokia situacija, žinai. Nu, iš tikrųjų, galėjo nebūti, iš tikrųjų, gaila žmonių gyvybių. Jie, ja. Jie nieko dėti. Taip, jie nieko dėti, tiesiog situacija tokia buvo. Nu, jų, nu, nesakau, va, nuo šito viršininko, ne, bet, va, nuo tokių viršininkų, tų žmonių likimai rankose buvo. Rankose buvo tų žmonių likimai. Va, supranti? Aš tais laikais, žinai, nu, dar ten į tos koveras padaužydavau, žinai, nu, parūkydavau, žinai, vis tiek tą biškį emocinę būsiną, žinai, krytės lygis buvo, viskas, žinai. Ir viskas, va, tas karštas būdas, žinai, buvo. Nu, ir dabar jis nėra toks atšalis, nu, bet ne toks, kaip aną kartą, žinai. Ir va, nu, gaila, aišku, gaila, kad va, to žmonės, žinai, reikėjo nužudyti tokiai, žinai, nu, bet jau kitaip negalėjau pasielgti, žinai. Tai įsivaizduoji, Dainiau, jeigu aš būčiau va, šitą neįvykdęs, ne? Jeigu aš būčiau šitą neįvykdęs, ir man paskiau po pusę metų po Lūkiškių būtų tekę grįžti pirmus, ne? O aš prirašęs visur jau, žinai, tuos raštus, viskas, žinai. Tai kaip jie būtų tuos likusius mano ten 15,5 metų, paduočiau kažkokį raštą, ne, ten prašymą. Triochalo. Tai šiukšlinė. Nu. Bet žinotum, kad po tų 15 metų išeisi laisvę. Tai aš ir dabar nepasilaidoju savę, supranti. Aš ir dabar nepasilaidoju. Užaugs tą dabartinę augantį kartą, biškį tas mąstymas posovietinis pasikeis, žinai, nu... nu. Tai pažiūrėk, nu, per jūsų reporto, nu, nebūtinai per jūsų, ne, per tokį savo, kaip parodė apie tuos nusikaltelius, ne, tai tuos kalinukus. Nu, močiutės reikia, kad tenais badyt, pjaustyt, pačius kart degint reikia, žinai. Nu, jaunesni, jau mūsų metų žmonės, tai jau biškiai pamasta prieš atsakydami, žinai, nu, ta prasme, tai va, tai pas mane tas ir laiko tarpas yra, žinai, kol karta užaugs biškiai mastanti netarybinių laikų, žinai, ir... Ir va, nu, netokie, žinai, nu, išeina į netokius prižūdę, žinai, čia, ir va, po keturis nužūdė ir būna pertysmi, čia pas mane, ir to, žinai, nu, nu, nuskaltimai analogiškai buvo, tai nebuvo nei pirmam, Nei antram ten kažkokių, ten sada mada visokių, žinai, analogiškai, paėmė, pasmaugė viskas, ne? Analogiškai, viens prie vieną, paėmė, pasmaugė viskas. Kaunas už pirmą dalį, antrą, Vilnius už antrą dalį, nu, tiesiog, nu, tai supranti, nu. Sakau, aš 2 mėnesiai prieš dar nebuvau įvykdęs, aš jau žinojau, kad tik gyvos turėsiu, nu. Tai man, tai čia nelabai ir nustebau, kaip pasakė, žinai, tai visiškai nenustebau. Nu. Tiesiog, aš nežinau, kokio kompromiso, žinai, nu, aš jums parodžiau būtent šitai administracijai, kad aš galiu gyventi. Nu, bet prasme. Kas iš to, kad tu parodėjai? Tai va. Kas iš to? Tai va, būtent, kas iš to, tai ką man stengtis toliau rodyti, žinai, nu, ta prasme, jiems kažką savo tą pozityvą, ne? Jeigu jokios teigimos reakcijos nėra, nulis emocijos. Dėl savęs? O ką aš dėl savęs, aš ir taip dėl savęs gerai, nu, supranti, Dainiau, dėl savęs, aš tau pasakysiu paprastą dalyką, aš kaip stengiausia, ne, kaip stengiausia va tą pozityvą rodyti, tai aš leidau visiems tiem čortvabaliams atsiprašant nesikeikim, tiek užlygti savo ant galvos, va, dėl savęs, va, supranti, tai kas norėjo, tas kalbėjo tada jau. Kaip leidau tiem šorpavim, kad įrodyt, kad aš pasikeitęs. Supranti? Bet dabar jau nebeignoruosiu nei vieno čortvabulio. Išgirstu neteisybę,
atsakyti už žodžius reikės. Tikrai. Jau nusibodo tiesiog, žinai, nu, beprasmiška rodyti tą pozityvą kažkokią. Išgiršiu nu, nors vieną kažkokią neteisybę, žinai, nesiaiškinsiu. Tai va. Nu, ir kadangi tu tuos nusikaltimus analogiškus padarėjai, nežinau, turbūt reikėtų paklausti, ar nekyla minčių padaryti dar kartą. Ne. Jau viskas. Ne. Jau supranti, kad jau... Nu... Ne, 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 aš dainiau negalvojau, ten supranti, nesupranti, ta prasme, aš ir neplanavau tų dviejų, supranti. Nebuvo pas mane gyvenimo planuose, kad aš juos nužudysiu. Pridarėjau gyvenime klaidų, ten laisvėj privagiau, dar priplėšiau, prisukčiavau, pridarėjau tų gyvenimo klaidų, ne. Bet tai, kad aš senais nužudysiu ir du žmonės, nu... Nu, tikrai nebuvau pasirašęs kažkur, pasislėpęs šitą planą. Va. Tiesiog. Dar viena tokia tikra gera tema, ne? Dėl būtent dėl 19, kad tai nuteistiesiems iki gyvos galvos, ne? Mhm. 19, tai ten daktaras. Padarytas 19, nu, ne tik daktaras. Nu, taip, ten ta bendra. Daug žmonių gyvena, taip, tai ne tik daktaras. Nu, man reikėjo tai pasakyti. Nu, praeitis. Žinai, kas yra dainiau, žiūrėk. Kaip yra, mes vyrai iki gyvos galvos diskriminuojame, ne? Bausmių vykdymas, nu, kiek mano mąstymas išneša, ne? Kiek mano tie viso žinias išneša, bausmių vykdymo kodeksas, tai Lietuvoje vienas patvirtintas. Teisingai? Tai taip ir turėtų būti, kad tai ten tarkim 37 straipsnis ir išdėliotas, kaip jį vykdyta, ne? Tai jis turėtų ne, taip ir būti, ne? Taip ir yra turbūt. Nepaisant ten, ar nuteistasis vyras, ar moteris, teisingai? Taip. Tai va, klausyk dabar. Ką aš noriu pasakyti? Čia irgi eisiu iki Strasbūrą. Sakau, tai nemačiau nieko, tikrai nemačiau nieko. Tikrai nemačiau nieko. Bet pamačiau galimybės gyventi gyvenimą iš valstybės biudžeto. Tai, nu, juokas juokais. Juokas tai juokais. Ką tu nori to pasakyti? Klausyk dabar. Elementarius dalykas. Aš, jeigu būsiu kažkada praleistas, ne, aš eisiu ne į pirmą, ne į antrą, ne į trečią, ne į ketvirtą būrę, ne, o aš jau eisiu į 19 būrį. Klausimas tik ar 19.3, ar 19.2, ar 19.1, ne? Tai va. Bet BVK, ne, mums nedraudžia po 10 metų eiti gyventi su visais terminuota. Mums nedraudžia. Mums nedraudžia. Nėra niekur parašyta, kad tai po 10 metų būsit nu, turėsit galimybę persikelti toliau atlikinėti bausmę kartu su nuteistaisiais iki gyvos galvos 19 būryje. Tai va, ką aš noriu pasakyti, kur diskriminacija, aš matau. Būtent, kad yra mums sukurtas 19 būrys. Turim tą pilietę, ne, kuri yra iki gyvos galvos vienintelė nuteista, ne? Nu, žinom. Moteris. Nu, aš negaliu vardinti, tai čia taip, asmens duomenis ir taip toliau, žinai. Taip, visą Lietuvą žino. Tai va, tai yra ta pilietė nuteista iki gyvos galvos, ne? Jinai gyvena su kitom terminuota laisvės atėmino bausmė. Tiesiog, kad jai yra padaryta atskira sekcija. Bet kalidurius tas pats, virtuvėlė tas pats, tolėtas tas pats, ne? Tai va, aš parašiau į pirmiausiai atkreipiausi į Panevėžį kalėjimą, ne? Į administraciją. Prašau man nurodyti tą bausmių vykdymo kodekso straipsnį, kuris leidžia būti... Kuris leidžia, ne? Būti kartu su terminuotumą, ne? Taip, ką tu atsakė? Turi. Nu, čia Panevėžys. Čia aš išdėliau keletą jiems klausimų, žinai? Bet va, trečias dėl pasi... Ai, ne, kodėl... Sakyti įstatymą vadovavimo kalinimo nuteistiesiems. Va, ketvirtas, ne? Aš čia prašiau atsakyti, kuris leidžia, ne? Man Panevėžys parašo, ketvirtas, konkretus duomenys apie konkretus nuteistųjų bausmės atlikimo sąlygas neteikiami, nesant reglamentui tokio. Nuteistiesiams taikomos bausmės atlikimo sąlygas keitimą reglamentuoja Lietuvos Respublikos bausmių vykdymo kodeksas 37 straipsnis antra dalis.
Ten nėra parašyta, kad tai eisi 19, tai jie matomai šituo vadovaujasi, žinai, ir laiką kartu terminuota, žinai. Na, akivaizdu, ten nėra kitų sąlygų, jei reikėtų tada atskirą padaryti atskiras patalsas, pas absoliučiai valstybė negali savo skirti tiek pinigų. Bet tai dainu, paklausyk dabar, kur esmė, supranti. Kodėl žmogus turi dar sėdėti 5 metus viršaus kamerų tipų patalpose, išeit ne po 10, kaip įstatymas numato, ne? O kodėl administracija dar 5 metus turi paleisti savo fantaziją, kad jie rūksinas tokiais metais tą padarė, tokiais tą to nepadarė, to neįvykdė, nors prašė, nors esu prašymų milijoną pateikęs, kad prašau duokit užimtumų darbą. Ir jie man po 6 metų rašys, tu nevykdėjai, tu nedarėjai, tu nelankėjai. Todėl, kad nebus vietų, supranti, kur esmė. Žmogus dar turi 5-8 dar metus prasidėti, kol atsilaisvins 19 vietą. Supranti, kur esmė. Tai per tuos 5-8, supranti, kas yra. Man priklauso po 10, ne? Aš dabar gaunu, tai kadangi atlieku bausmę kameriniai sistemai, į mėnesį vieną ilgą laikę, ne? 6 metai, tarkim, ne? Po 10 metų aš jau pasikeliu į 19, gaunu lengvą grupę, jeigu man apie 10 metų pavyzdingas elgesys, paskatinimai ir taip toliau, ne? Nėra priežasties neduoti, ne? Bet kadangi ten būnu lengvoj grupėj, automatu man tai jau, nes BVK ministrė ir tą ir padarė, stengtytis siekti lengvos grupės, ne? 3 pasimatymai ilgą laikį per mėnesį ir taip toliau, skambučiai neriboti ir taip toliau, ne? Bet, žiūrėk, dabar elementarų pavyzdį, ne? Gyvenu aš tuos 6 metus likusius, ne? Svajoju, va, kaip gerai bus po 6 metų, į mėnesį po 3 pasimatymai ir taip toliau. 10 metų elgesys nepriekaištingas, paskatinimai viskas. Parašau prašymą, prašau praleiskit, atitinku kriterijus ir viskas. Gaunu po mėnesį atsakymą, tu to nepadarėjai, tą nepadarėjai, tą pridarėjai. Nu, supranti tada. Ir tu supranti, kad tai dar N metų atsideda tavo tie planai, tie pasimatė, o klausimas, ar tu išlaikysi, tai tam yra esmė, kad turi siekti, žinai. Bet kaip gali siekti, jeigu va, visur atsimuši, kad jiems... Supranti, nustatyta jau man į priekį, kad tai niekada negalėsi, niekada tokie žodžiai, supranti, nu, tai kur ta motyvacija, dainu?